Под этим меня спас. Только скимане и всеми. Нахуй. Курва, пишешь, Шимон, ты как-то, бля, а я не знаю, как еще был дома. Блядь, кишки с куром. Пасха, да, речь. Давай козину плавки, ладно, просерединки. Taip, čia viskas, nangi, na. Guys, then books and books.
Upgrade. Субтитры сделал DimaTorzok. А ты плагин. Thank you.
Geçmenin zordu. Kız kovdu. Almıyor. Ka. Skud nekata ste bolo se namoja. Na sam se ste firmoval.
Tabii da iki de barız mı? Man firmodamas taip lagina, kai nefirmuoju, taip neragina. Imk, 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 viską imk. Kaip tu vengalo?
Bit ne mak be ro. Užmušk manęs. Išturp. Važiuoji. Kaip tu vairuoji? Nu viskas, nebeišvažiuosi.
Te si no trate de no mogo y rot. No, no, biško vaikšmo. Ne, važiuoju. Važiuok! Važiuok! Ką aš piršiu? Вот. No le miren nada. No le miren nada para vosotros. ¡Escúchate! ¡Ah, me necesito hacer algo! Nika aprinkta rotiori, važiuosi man. Pomniškas. Nu, tiek minai. Jis man saugus. Kur dėžinė, kur kairiai pasakyti. Pasirkama čia užsivažiavo. Prepar. Petrenksim kaluči. Betki bragina. Eik! Ateik išgeitik mane, prašau. Tu. Išgeitik. Nu, prašau, šunokas atrapojo. Šiaip, tai buvo šunokas. Šia šunokas. Susikas. Leisgyvės. Mašina nebivažiuoja. Ten, dar vienas važiuoja. Va, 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 va.
جمان استني انا بزعب بس نبتي ما تأكل ما تان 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 ما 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 دونات تان ما بيت بيت وزوك سبين با اي كارو تيبس بنجي بس О, кошка. Хуйня. Вообще хуйня. Кашу тогда нет, понимаешь? Es kaip šitą daiktą galima atsidaryti kaip tai. Teikinė, be maraus. Nežiūrės, aš nukavydavo. Galvo. Aš įkėjau,
Taip visi išėjo. Tai ir. Nu, jis pasikvys man buvo. Kad tu bandai ištraukti į žemės plotą. Kūra, kūra, kažkokį parašinę. What the fuck? Vis nahui. Su dal bailis apie berną. Kuro kažkokį nahui. YouTube'inu pis nahui rašė kažkokį duhį kurvą užtis. Tantar, kalbas su broliu, su draugu, žaidžiai. Tu patrik. Kuriu, tu patrik, nau. Gerai, pasiimsiu šitą. Šitą. Ne, stokis. Čia kaip tave mėginsiu nužudyti kažką. Ten į kurvą kur bėgi. Čia dvigų pas. Iš dviejų galų galės į moterį patvarkyti. Na, matau, kaip mane nužudu. Karoč, aš baigsiu šitą video, nes užknysčiu. Ata, labanaktas visiems pribėdėjo man.